Ar gali būti, kad kelionės visos baigės? Negali būti, kad visai kelionių nebėra. Ir gali būti, kad visi truputį crazy mes dabar. Šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Ar gali būti, kad kelionės visos baigės? Negali būti, kad visai kelionių nebėra. Ir gali būti, kad visi truputį crazy mes dabar. Šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą.